Man atrodo, kad ne tik rūkimas, bet ir visi ar žalingi įpročiai, ar priklausomybės, jos visos turi socialinį aspektą, labai stiprų socialinį aspektą. Netgi sakyčiau, jis yra per menkai vertinamas. Labai dažnai apie tą socialinį aspektą kalbam, kai apie priklausomybės pradžią, apie ypač su tėvais, mokytojais ar paaugliais, apie rūkymą ir kitas cheminės medžiagas, būtent tuo met, kai tas socialinis gyvenimas turi ypatingą reikšmę, kai jis formuojasi, yra didžiausiai ieškojimai, grupavimasis ir draugystės ir draugai yra svarbiau visko gyvenime tuo metu. Tai tuo met socialiniam aspektui yra atskiriama daugiausiai dėmesio. Ir taip iš tiesų rūkymas turi tą jungiantį, bendrinantį kompaniją momentą, bet lygiai taip pat, kaip ir alkoholis turi, ar ir maistas, lygiai taip pat. Tai čia aš kažko labai ypatingo nematau tame. Visos priklausomybės turi ir pozityvių aspektų. Ir čia vėlgi svarbu tą akcentuoti, ne skatinimo vartoti prasme, bet tiesiog tokio supratimo prasme, kad visos priklausomybės turi pozityvių pasekmių, tik tai tos pasekmės yra laikinos ir labai brangiai kainuojančios. Socialinis aspektas kaip priežastis apsunkinanti mesti rūkyti, tai man atrodo, kad jie yra turbūt lygiai vertė su visomis kitomis priežastimis. Apskritai čia klausimas turbūt, kodėl sunku mesti rūkyti, jis tinka ir visom kitom priklausomybėm taip pat, kodėl sunku mesti rūkyti. Tai mano galva sunku mesti rūkyti, todėl kad viena žmogaus dalis nori mesti rūkyti, o kita žmogaus dalis nenori mesti rūkyti. Ir šitas konfliktas, šitas dialogas, nesibaigiantis pokalbis viduje tarpusavyje, kuris kartais išvirsta į kovą, kartais kažkuri iš šitų dalių guli nugalėta, o kol kita veikia tais etapais, kai metimo rūkyti etapais ar priešingai grįžimo prie rūkymo etapais, tai ir yra esminis įtampų laukas, nes viena dalis nori mesti, nes mato pasekmes ir supranta dalykus, dėl ko tai trukdo gyventi, kita dalis nenori, nes mato begalę pliusų, kurie yra svarbus ir yra gyvenimo dalis. Tai lygiai taip pat yra su visomis kitomis priklausomybėmis. Tai vat ką daryti ir kaip klausytis to vidinio pokalbio, kaip padėti tom savo dalims sąlygiškai, aišku, čia taip skirstant tom savo vidiniams dalims kalbėtis, susikalbėti ir kasgi galėtų būti tas, kas moderuoja tą pokalbį ir priima sprendimus, tai čia ir glūdi visi galimi atsakymai. Aš suprantu, kad kalbos apie tai yra turbūt nusibodę, visi mes pavargę ir beveik turbūt jau didžiosios dalies net nebegirdime, kas ten ką sako ar nesako. Bet dėmesys būtinas kuo rimčiausias ir jis būtinas mokyklose ir aplink mokyklas toks rimtas būtent todėl, kad paauglystės ir jaunystės laikotarpis yra ypatingai pavojingas
Ir jis nepavojingas dėl mados ar dėl tokio eksperimentavimo. Ar ir šiaip labai smagu padaryti ką nors draudžiamo, neleistino ir išbandyti save. Jis ne dėl to yra pavojingas. Jis yra pavojingas dėl to, kad formuojasi norma ir dėl to, kad nei fiziškai, nei psichologiškai žmogus yra nesubrendęs. Ir kol jis yra nesubrendęs nei fiziškai, nei psichologiškai, tol jo organizmas ir psichika yra ypatingai pažeidžiami. Ypatingai pažeidžiami. Būtent dėl šito ypatingo pažeidžiamumo, tai ir yra pavojinga. Tai čia dėmesys svarbus, kuo rimčiausias ir mano galva, tai yra kiekvienos mokyklos reikalas savo taisyklėse turėti punktus apie požiūrį į rūkymą ir pasekmes dėl rūkymo ir visus kitus punktus, visus kitus tikriausiai turi, bet rūkymas dažnai toks yra kaip ai, tai čia gal ir ne taip svarbu. Lygiai taip pat ir mokytojams patiems laikyti šitos tvarkos, tai būtent dėl to. Nuo to, kad jaunuoliai paeksperimentuos, tai nuo to pasaulis nesugrius. Niekas nuo to neatsitiks. Esmė yra tame, kaip formuojasi motyvai, dėl ko toks elgesys renkamasis. Tai jei tie motyvai lieka neatspindėti, nepakalbėti, juos lieka neatreaguota su visu rimtumu, va tuomet yra pavojus formuotis motyvams, kurie gali turėti ilgalaikės pasekmes.